Perdavimas Kupšui, galime manyti, kad bus maitinamas kamuolys Utenos komandos milžinas, pirmieji taškai, kuriuos pelno. Uždarimas, trečiojo rato uždarimas, 90-81, rungtynės laimėjo Klaipėdos Neptūnas, čia du taškai su pražanga. Trys, turbūt kertinės figūros, įmetimas čia užmetamas kamuolys Kupšui, du taškai. Kupšo pagalba, bus žaidimas 2-2 galbūt. Būtent toks puikus to pavyzdys iš po krepšio. Ir Renaldas Seibutis. Čia pralaimėjo Neptūno kapitonas dvikovą Kupšui. Puikiai sužaidė. Tačiau viską gerai padarė Klaipėdos Neptūnas. Gynyba buvo tikrai neblogai ištampyta. Žeronis turėjo laiko prisitaikyti. Užmetamas kamuolys čia Kupšui. Tik bet kada čia įsidegėjantis Biškauskis. Kovo po krepšių nesunkiai laimi Kupšas. Ten praktiškai nuo galvos nusėmė kamuolį iš atgaro Žeronio panosės Kupšas. Toliau išlieka jis 5 sekundės atakai. Kupšas iš vidinio nuotolio. Čia aišku žaidimas ne po krepšių, bet ir šįsik nepasimeta Kupšas. Kertiniai Neptūno žaidėjai, Biškauskis įsibėgėja, čia užmetamas kamuolys Kupšui iš po krepšio, netiksliai antruoju bandymu jau taisosi centras. Žaidimas arčiau krepšio, čia pyta ir jo metimą taiso Mindaugas Kupšas, šiandieną yra žvėris. The LKL League tweets in English, make sure you follow them.